10 įmonių, 10 inovatorių komandų rungiasi dėl veržliausio startuolio vardo. Ant stalo prizas, kokio dar nėra pasiūliusi ne viena televizijos laida. 400 eurų iš mūsų fondo gana drąsiai gali ateiti bet kokia idėja. Milijardų tokio vertės idėja, mes su profesoriumi prisėsim ir surasim tos pinigus. Siekti tikslo dalyviams padeda geriausi savo srities specialistai. Kuri inovatyvaus verslo idėja perspektyviausia? Pusantro mėnesio trukęs pirmųjų 5 laidoje startas dalyvaujančių įmonių verslo iššūkis juda pabaigos link. Išklausę mentorių pastabas, įmonių atstovai kelias savaitės stengiasi savo trūkumus paversti privalumais. Jie gilinosi į patentavimo, verslo rinkodaros strategijų klausimus, ieškojo naujų rinkų savo produktams, nagrinėjo konkurentų gaminius. Tačiau kas gali būti geresnis patarėjas nei kitas jaunas verslininkas, jau žinantis, kiek jėgų reikalauja įmonės įkūrimas, investicijų paieškos, pirmieji pardavimai. Šiandien laidos dalyviai semtis patirties keliauja vieni pas kitus. Šiandien laidoje žiūrėkite. O šiaip jūs abu du inžinieriai esate, ne? Tai bent jau man iš šono atrodytų, kad jums reikia dar trečio partnerio. Jeigu eini, prašai, beldės, tai tos durys vis tiek atsidaro. Tiesiog reikia nebijoti eiti, prašyti, klausti. Ypatingus jutiklius gaminant įmonėje ToID išsiskiria tarp kitų laidos startas dalyvių. Mentorių pagyrų sulaukusio startuolio vienas įkūrėjų Evaldas Pabrėža ne naujokas verslo pasaulyje. Jis vienas iš įmonės Integrated Optics vadovų. Lazeris gaminanti bendrovė šiais metais startuolio apdovanojimuose buvo pripažinta geriausio technologinio sprendimo autorė. Patirties versle naudą po pirmojo susitikimo pabrėžė ir laidos mentoriai. Jie sėkmingai padarė savo seserinę kompaniją, mes ją žinome, aš manau, kad jie turi patirties. Su šitą idėją tikrai susitvarkys. Antras startupas yra žymiai lengviau kurti. Pas Evaldą ir jo kolegas Indrė bei Simono atvykę Vilniaus Gedimino technikos universiteto magistrantai Aurimas ir Tomas naujoka versle. Pirmuosius metus įmonė valdantys studentai dar tik konstruoja savo gaminio internetų stebimos spynos prototipą. Ji dar nebandė savo prekės įsiūlyti pirkėjams, jiems dar neteko dalyvauti darybose dėl investicijų. Todėl klausimas apie pinigų pritraukimą vienas pirmųjų, kuriuos jie išduoda kolegoms verslininkams iš ToID. Kaip yra su investuotojais? Ar negazina investuotojų siūlomas sąlygas? Ir kaip vyksta derybos dėl tų sąlygų, dėl įsipareigojimų? Na, taisyklė numeris vienas yra, kad reikia niekada neapsiriboti vienu investuotoju. Nors ir kaip jie norėtų, dauguma investuotojų jums sakys, gerai, mums čia patinka jūsų idėja, bet pasirašykim čia tokį dokumentėlį, kad jūs tol, kol mes deramės, kad jūs nekalbėtumėt su nieko kitu. Tai čia yra visiška nesąmonė, ta prasme, to reikėtų vengti ir jokių būdų nepasirašyti. Reikia visą laiką su dviem, trim investuotojais diskutuoti paraleliai. Nereikia išsiplėsti iki ten 20 ar 30 investuotojų, nes jūsų laiko jau nebeliks ir tada jūs negalėsit savo veiklos vykdyti visiškai. Ir šiaip, pritraukti investicijas, aš galiu pasakyti iš patirties, reikia apie pusę metų skirti trečdalį savo laiko tam, kad daryti kažkokius veiksmus investicijų pritraukimui. O dėl to ar baisu, ar nebaisu, tai iš tikrųjų, tai vis pirma, labai svarbu gerai nuteikti investuotoją, kad žinotų, ko tikėtis. Ir jeigu yra tie lūkesčiai suderinti, aš manau, paskui lieka tik tai darbas ir nereikia jokių emocijų. Geras investuotojas tas, kuris nesileidžia emocijas. Tai jeigu jūs matot, kad jau derybų metu investuotojas per daug emocingas, jau būkite atsargus, ta prasme, žiūrėkite atsargiai. Tai. Ir visą laiką atsargiai įsivertinkit siūlomas sąlygas. Tiesiog jeigu patiems trūksta žinių, su kažkuo pasikonsultuokit, nes galit kartais netyčia padėti parašą ten, kur visai nenorėjote jo dėti. O kur jūs patartumėt ieškoti vaikinamą, pradėjote tokį, sakykime, pakankamai apčiuopiamą idėją, net, sakykime, internetu jūsų, sakykime, labai tokia yra iš mokslinės fantazijos ir ties, bet, sakykime, jeigu ta vaikino idėja yra tokia, sakykime, labiau žemiškesnė, net, tai kur jiems ieškoti investicijų? Aš sakyčiau, jūsų idėjai tai geriausia yra crowdfundingas. Tai yra Kickstarter arba Indiegogo, yra tokie portalai, kur tu gali savo idėją aprašyti, nufilmuoti filmuką, kažkokį patrauklų, sudominti vartotoją. Kuo tas yra gerai? Tas tinka tik tai produktams, kurie tokie masinio naudojimo kaip jūsų, sakykime, kiekvieniems namams skirti. Ir tas yra gerai, kad iš karto parodys, kokiam lygiai jūs esate, kaip jumis pasitiki vartotojas. Ir ar tam vartotojai apskritai įdomu? O galbūt jis matė jau tokių 20 kažkokių tai panašių idėjų ir galbūt jisai nepirks. Ir jūs pamatysit, kad šita idėja yra per daug jau kažkur. Tai, sakykime, nieko nesugebėjom padaryti, kas nustebintų. Bet jeigu nustebinsit, tai ten
crowdfunding galima susipritraukti ir milijoną eurų ir panašiai galima tokias investicijas gauti. Dar vienas daugiau patirties turinčių startuolių patarimas – nesibaidyti Lietuvos rinkos. Kalbant su investuotojais visą laiką yra sakoma, tai ar jūs čia Lietuvoje darysit, ar jūs čia pasaulyje darysit. Ir jeigu startuolis pasako, kad mes čia darysim Lietuvoje, tai iš karto jis yra nurašomas ir nieko vertas. Bet mes bent jau laikome, kad Lietuva yra gera rinka išsitestavimui. Tai yra pradėti kažkokias mažas partijas, mažas serijas, leisti Lietuvoje, pažiūrėti, kaip veikia, gauti kažkokius atsiliepimus. Nes iš tikrųjų iš ankstesnės patirties matosi, nu, jeigu pradedam iš karto pardavinėti į Ameriką ir į Japoniją, tai po to tas produktas ar neveikia, ar sugrįžta, ar panašiai, iš karto didžiuliai tiek logistikos kaštai, tiek palaikymo išlaidos, kada reikia bendrauti su galutiniu klientu, kuris ten sėdi toli, galbūt ne taip gerai viską supranta. Tai siūlau, kad pasinaudota tokia demo stadija, tai kad ta demo stadija būtų Lietuvoje. Evaldo Pabrėžos nuomonė išmaniųjų namų srityje dirbančios įmonės sėkmės gali sulaukti nebūtinai dėl kūrimo produkto. Didelius rinkos žaidėjus įmanoma suvilioti išskirtinėmis žiniomis. Jūs matėt jų idėją, kaip jums ta idėja, jūsų manimo, turi perspektyvą, jūs tiek jau, sakykime, turite šiokios tokios patirties? Na, man vienintelis toks klausimas kyla, kad iš tikrųjų tos išmanių namų koncepcijos ir idėjos, jos labai populiarios šiuo metu yra ir daug kas labai metasi, tai žmonės, kurie turi ten elektrotechnikos arba mechanikos šiek tiek išsilavinimą, jie gali suformuoti komandą ir mestis. Tai dabar tik klausimas, kurios iš tų idėjų taps tokios kaip ta termostatų kompanija, kurią nupirko Google, ar ne? Turbūt girdėjot. Atrodo, kas tokio termostatas kabinamas ant radiatoriaus, bet yra kažkas už to, reiškia, vartotojų duomenų kažkoks tai sukaupimas, vartotojų elgsenos kažkoks analizavimas, vadinamas big data, ne, toks big data tai yra tokia sritis, kur leis prognozuoti visus vartotojus, kažkokią paklausą leis galbūt formuoti vartotojų įpročius, įgūdžius ir panašiai. Tai aš manau, kad tai yra didžiulės lenktynės ir labai daug komandų metasi. Tai va, tik klausimas, kaip jums pavyks išsiskirti ir kokį jūs turėsit stiprumą. Ne, nu tai po tokio užrašo prezidentas, nu niekaip negali parduoti kompanijas. Nu, šita vieta pati geidžiamiausia, ne yra. Nu, čia yra geidžiamiausia, bet iš tikrųjų labai laukiu čia, kad dar koks kolega prisijungtų per kabinetas per didelis man vienam. O šiaip jūs abu du inžinieriai esat, ar ne? Tai bent jau man iš šono atrodytų, kad jums reikia dar trečio partnerio. Galit vystyti produktą iki tam tikro momento, nesibaigintis procesas, ir jūs tiesiog praleisit tą momentą, kada jau reikia daryti marketingą, reikia daryti kickstarterį, reikia pritraukinėti investicijas ir panašiai. Tai kažkas to turi rūpintis. Ir šiaip pajuskit, ar tai yra, kas jums yra didžiausias malonumas, ar kurti patį produktą, ar daryti tos visus, ką aš išvardinau. Aš irgi, pavyzdžiui, tam tikrų momentų, nu, perleiščiau, sakykime, direktoriaus kėdė su mielu noru tam žmogui, kuriam yra malonus administravimas ir vadovavimas įmonėj, ir eičiau atgal į laboratoriją ir ten daryčiau toliau tyrimus. Netrukus laidoje. Jūs galite pakomentuoti iš savo pusės, kiek būtent kainuotų, aš norėtų pasiimti kokį procentą. Tai yra praktiškai esminis punktas, kuris skiria verslininką nuo eilinio žmogaus, nes paprasti žmonės, dauguma žmonių, vis tik jiems prioritetas yra saugus gyvenimas, geras atlyginimas, šeima. Susitikimas su kolegomis iš įmonės AtoID Aurimui ir Tomui ne paskutinis, kuris buvo užrašytas jų darbų kalendorijoje. Konstruktoriai savo produktą nori patikrinti rinkoje, o tam reikia rasti duris gaminantį ir pardavinėjantį partnerį. Taigi, turim šarvuotas duris, kurioje vietoj jūs sustatosi tas mechanizmas ir kaip jisai veikia, koks jo veikimo principas. Tai viena mechanizmo pusė mūsų statosi būtent pačioje staktoje. Tai būtent atidaros duris, kur yra staktos ertmės spinos krinai, tai būtent būtų montuojama į staktos vidų, kuomet užrakino mechanizmas bus palies mūsų įrenginį ir tuomet jisai fiksuos, kad duris yra užrakinamas. O būtent tuomet išsiųs signalą į kitą prietaisą, kuris bus prijungtas prie interneto ryšio ir jis jį fiksuos ir būtent nusiųs pranešimą į mobilią aplikaciją. O dabar
to jūsų daikto kainą, bent jau preliminarią kainą, jūs esate numatę? Taip, kol kas skaičiavimo, kad jis turėtų kainuoti apie 70 eurų. Žinoma, galbūt keisis, kaip bus galima gaminti užsienio rinkose ar būtent didesnis kiekis, bet šiuo metu skaičiavimo 70 eurų. Ir komplektacija įeina, tai būtent sistemėlis viena pusė, kur montuojama į duris ir kita prie modemo, prie interneto pririšti. Tai jeigu būtų daugiau durų, tai reikėtų tik tai keletos taip, į staktą, o vieną tas bendrą, tai vienas bendras, tai kaina iš karto atpiktų. Duris gaminančios įmonės vadovo galvoje verslo planai dėliojasi šiek tiek kitaip nei konstruktorių plane. Tomas ir Aurimas taikėsi į privačius butus bei namus. Jie manė, kad tokia spina turėtų būti patraukli vaikus auginančiam šeimoms ir problemų su atmintimi turintiems seniems žmonėms. Įmonės atstovų nuomonė reikėtų rimtai pažiūrėti ir į verslo sektorių. Aš manau, kad su verslo klientais būtų paprasčiau paaiškinti ir parodyti naudą, kokią gali suteikti per taupimą ar per mažesnius kaštus išleistus ir gaunant rezultatą tą patį. Tai yra, vis tiek reikia kažkokios funkcijos. Tai jeigu tas prietaisas atlieka tą funkciją ir mes galim už jį mažiau sumokėti, tai mes tikrai galime įrodyti, kad jo šito būtent prietaiso reikia. Ir žinoma, su verslo klientais žymiai didesnės apimtis ir greičiau didesnės apimtis galima pasiekti. Tiesiog, kad greičiau augti ir startuoti, tai verslo klientų tikrai nereikia užmiršti. Pardavimo maržas visas apskaičiavot? Tai va, būtent čia dar tik tais labai gamintojam, pardavėjam, tiekėjam. Jūs galite pakomentuoti iš savo pusės, kiek būtent kainuotų, kiek būtent gamintojas norėtų pasiimti kokį procentą nuo būtent parduotų. Manau, gamybos savikaina turėtų būti apie 50% galutinės pardavimo kainos. Nes yra PVM, yra transportas, yra platinimo išlaidos, montavimo išlaidos, gamybos pakeitimai. Tai standartiškai gaminių savikaina, durų detalių savikaina apie 50% galutinės pardavimo kainos. O būtent 70 eurų kaina, kaip jūs manimai, yra per didelė, per maža, ar galbūt būtent pasiduriukas? Manau, kad galima, jeigu tai galutinė kaina klientui, manau, kad galima apie tokią kainą kalbėti. Žinoma, visą laiką visi nori pigiau, bet gero daikto pigiai nebūna. Reikėtų išdirbti iki galo, paskaičiuoti viską tiksliai, nes dabar tokie iš tikrųjų preliminarūs pagalvojimai. Gal nėra tų tikslių skaičių, reikėtų sėsti ramiai, pasižiūrėti, pabandyti montuoti, pasitikrinti, kaip veikia. Ir tada iš tikrųjų sėsti ir rimtai suskaičiuoti viską. Galų gale internetu stebimą spiną konstruojantys studentai gali džiaugtis pirmąją savo sėkmę. Duris gaminant įmonė sutinka pagaminti demonstracinių stendų, vieną jų pasistatyti pas save. Žiūrėkit, jums turiu tokį pasiūlymą. Galim jums padaryti tokias mažas duris, įdėti spiną, sustakta, įmontuoti jūsų gaminį ir jūs turėsit pavyzdį, kurį galėsit rodyti žmonėm, kaip jis veikia, kaip jis daro. Ir bus mūsų įnašas jūsų idėja. Pačiam durų gamintojui pati idėja patiko iš tikrųjų ir tikimės, kad pavyks bendradarbiauti, būtent pristatyti pirmiesiam klientam, pirmuose ofisuose galbūt ir galbūt verslo klientams. Nes būtent iš durų gamintojų pasiūlymas buvo, kad neapsistoti vien tiek privačiais klientais, bet bendradarbiauti su verslininkais. Tai galbūt būtų pasiūlymas iš jo pusės daugiau už verslo klientų. Nu, svarbiausia, kad mūsų idėja patiko, kad nebuvo iškart atmetimo reakcijas, iš tikrųjų susidomėjo, būtent pamatė kažkokias tai papildomas panaudojimo galimybės realizavimo. Tai tas džiugina ir iš tikrųjų stengsimės kuo greičiau išpildyti lūkesčius ir pateikti savo produktą rinkai, būtent su pavyzdiniais maketais ir kuo greičiau parodyti tai galimiems pirkėjams. Taigi 2 savaičių bėgi, planuojam pateikti jums tada galutinį savo sistemos pirmąjį prototipą vartotojui testuotis ir žiūrėsim, lauksim atgalinę ryšį. Tai gerai, sutariam. Tuo metu, kai spyną kuriantys verslininkai susitarimą su durų gamintojais patvirtino rankų paspaudimu, kitame miesto gale prasideda dar 2 laidos startas dalyvių susitikimas. Turiu labai ištikimą žiūrovę vieną, mano uošvinį. Ir po pirmų laidų jinai pasakė, kad aš atsimnu 2 dalyvius. Tai kosmonautus ir lovą. Sakė, kosmonautai, viskas yra gerai, bet jie labai protingi ir man ten nelabai suprantama. O vat lova yra labai aišku. Tai žodžiu, jūs esat mano uošvinės abudu favoritai. 2 inžinierių komandų pokalbio tema šį kart ne apie nutikimus dirbtuvėse. Techninius startuolius kuriantys vaikinai prisimena, ką konstruktoriams tenka patirti, siekiant išgyventi verslo pasaulyje. Vieni sako, kad Lietuvoje lengva daryti verslą, pradėti verslą, kiti sako, kaip tik yra labai daug visokių biurokratinių kliūčių. Jūsų asmeninė patirtis, ar vis dėlto lengva Lietuvoje pradėti verslą ar ne?
Kaip pradėti? Verslą nėra sudėti. Įmonė atsidaryti. Užsiregistruoja registrų centre 15 minučių. Esi verslininkas jau? Internetu dabar netgi galima įmonėti. Mes taip ir darėme praeitais metais, kad darinėjom įmonę, tai tiesiog internetu. Tai iš tos pusės žiūrint, iš biurokratinių tokių formalumų, tai na, jie nėra tokie jau sudėtingi. Čia daugiau jau problemos yra vystant verslą, tai yra būtent finansų paieška. Turbūt didžiausias dalykas buvo tai suintegravimas vat būtent komandos arba sutelkimas komandos, sufokusavimas, kad mes ne tik tai darysim, kas mums įdomu, tai yra užsimsim kosminiais iššūkiais tokiais, kurie tiesiog faini, bet va dabar susikoncentruosim tikslui ir bandysim iš to ateityje užsidirbti pinigų. Tai va tas sutelkimas turbūt buvo toks pakankamai nemenkas iššūkis ir tam reikėjo, kad susirinktų tam tikrą kritinę masę. Vienu momentu Linas ir buvo tas va žmogus, kurio trūko, kad mes galbūt perėtume į kitą procesą, nes vien tik tai idėjos kartais neužtenka. Arba, sakykime, jeigu vienas žmogus idėją turi, vienas žmogus nebus pajėgus ir verslo vystyti, ir už techniką būti atsakingas tuo pačiu metu, ir laboratorijoje reikia varžtus sukinėti, ir dar grindis kartais irgi reikia prašluot, tam reikalinga komanda. Tai čia šitoje vietoje akcentą ir dėčiau, kad būtent verslu užsiimant, reikalinga komanda. Ja, mes galim paantrinti, kad iš tikrųjų komandos subūrimas ir stiprių žmonių suradimas, kurie iš tikrųjų būtų, kad du žmonės sudėjus gautųsi kaip trys, ar ne? O trys tai kaip penki gaunasi. Tai surasto žmonės ir suburti iš tikrųjų yra didelis iššūkis. Dar vienas patarimas visiems apie verslą galvojantiems žmonėms. Susibūrus į komandą ir pradėjus darbus, reikia pasiskirstyti, kas už ką atsakingas. Tačiau nepamiršti bendrauti ir atsiminti, kad kartais sunkiausi darbai būna tie, kurių rezultatų plika akimi nepamatysi. Tiek žmonės atsakingi už vadybą, tiek žmonės atsakingi už grinai techninius dalykus arba ten jau patį konstravimą, jie turi nuolatos būti gerame ryšyje komunikuoti. Taip išvengiam klaidų ir kadangi, kaip ir visada, biudžetas yra ribotas, laiko terminai kaip visą laiką per trumpi, tų klaidų turim vengti kiek įmanoma. Tai čia turbūt yra pats didžiausias iššūkis – išvengti klaidų. Žiūrėkite, kalbant apie vadybą, tai jūs esat pasiskirsti, kas yra vadovas, sakykime, kas priima tuos galutinius sprendimus, nes įsivaizduoju, kai susirinkti ir verslo pradžioj, neišvengiamai vyksta dubliavimas funkcijų tam tikro, ne, ir tada tai apsunkina, sakykime, pakankamai spartų įmą į priekį. Tai jeigu būna svarbūs sprendimai, kurie liečia įmonės likimą, tai be abejo būna visų balsavimų. Sakykime, pritarimo stengiamės kompromisą pasiekti, bet be abejo, kad vykdant kasdienius darbus, tai yra pasiskirstimas labai aiškus. Aš už techninę dalykus, Linas už darbą su klientais, biznio plėtro, Vytenis, direktorius, visa administracija, užsakymai ir taip toliau. Logistika. Turizmas, logistika. Pas jūs irgi yra pasiskirstimas, ar ne? Vienas direktorius, o ne kitas pavaldinys. Nu, mes bauksaringai išsiaiškinasi. mes grubiuoju būdami. Pas mus turbūt labai panašiai, jeigu mes dar būtumėm atsivežę savo trečią narį inžinierių čia pasisodinę, tai taip turbūt ir sėdėtumėm viens prieš kitą. Kad mes su Vaidu esam daugiau už verslo vystymo tą pusę atsakingi ir už tą rinkos tyrimus ir apskritai su klientais bendravimą, su tiekėjais bendravimą ir visą tą finansų paiešką ir panašiai, o mūsų kolega Šarūnas yra inžinierius, kuriam tie dalykai atskaityti sutartis ir ten galvoti teisinius kažkokius dalykus, jam visiškai ne ir jisai nori kurti, konstruoti ir daryti tą tokį daiktą fizinį. Tai ir iš tikrųjų to darbo, tokio verslo valdymo, ne, tai mes irgi sudarėm, kad yra pakankamai daug. Na, žiauriai. Iš tikrųjų daug ir visa logistika ir vadyba ir integracija komandos, tai yra nuolatinis ir pakankamai įtemptas darbas, nors jo praktiškai jo nesimato. Jo. Praktiškai nematai, tai va tas iš tikrųjų kartais demotyvuoja, nes galvoja, ką aš padariau. Ar buvo momentų, kai jūs, sakykime, turėdami puikią idėją, ne, ar kaip ten bebūtų, vis tiek save motyvuodami ir tikėdami to, bet turbūt
kad ir kiek tu betikėtum, būna dienų, kai tu likti nuleidi rankas ir supranti, kad galbūt abejonės pradeda tave, reiškia, krebėti kažkur viduj. O gal nepavyks. Kažkur nepavyko, skambutis nesėkmingas buvo, ne? Partneris kažkoks pavedė ir tu tada liktai supranti, kad gal vis dėlto leidžiam rankas, nežinau, kaip čia bus. Ar buvo tokių momentų ir ką tokiais atvejais daryti, kad nepalūžti? Kad toliau žygiuoti tokį keliu. Paprastas receptas. Kiekvieną problemą reikia priimti kaip iššūkį. Kai priimi kiekvieną kliūtį kaip iššūkį, tada atsiranda vidinis azartas, vidinis entuziazmas su ta kliūtimi susidoroti. Prabunda tokia tarsi kovinė dvasia, čia bent jau man asmeniškai. Taip, tokiu principu vadovaujasi. Ir tenka dažnai susidurti su situacijom, kurios iš pažiūros atrodo be išeities. Bet kadangi labai stengiasi, labai kovoji dėl to ir galų gale kažkas tai pavyksta, atsidaro kažkur slaptus durelės ir žiūrėk, jau praėjai tą tokį slaptą tamsų kambarį. Tai tiesiog tą reiktų įsivaizduoti kaip pamoką. O tarkim, jeigu neatsidaro kažkokios durys ar ne, arba nevyko geras, tarkim, skambutis, kurio tikėjaisi, tiesiog yra pamoka kitam kartui, tą turi išmokti, kažką pakeisti ir vėl kartuoti iš naujo. Tai. Ir per tokius dalykus būtent ir mokaisi naujų įgūdžių. Praktiškai esminis punktas, kuris skiria verslininką nuo eilinio žmogaus. Nes paprasti žmonės, dauguma žmonių, vis tik jiem prioritetas yra saugus gyvenimas, geras atlyginimas, šeima. Ir jie iššūkių vengia kartais priimti, nu, dažniausiai. O verslininkai paprastai jie būtent ir yra tie žmonės, kurie išsiskiria. Jie tas problemas įvykia galų gale. Jos tas užsispyrimas vidinis ir varo, nes tas problemos jos visada kyla. Dar kas mus labai maloniai nustebino, kad kai pradedi daryti ir jeigu iš tikrųjų idėja gera ir ieškai įvairių partnerių, ar kas gamintų, ar su to pačiu universitetu kalbėt, tai jeigu eini, prašai, beldės, tai tos durys vis tiek atsidaro. Tiesiog reikia nebijoti eiti, prašyti, klausti, ieškoti žmonių, gal kas ką gali parekomenduoti, kažką patarti. Ir iš tikrųjų, tas buvo labai maloni tokia staigmena, nes pradžioj, kol sėdi namie ir sugalvoji idėją ir sakai, nu va, darysiu lovą. Ir atrodo, nu kas tau čia padės, kur tu čia turi eiti, kur čia belsis. Tai eini, beldės visur ir kažkurios durys atsidaro ir iš tikrųjų žmonės padeda. Štai kokie pradedančių verslininkų patarimai iš savo patirties. Tai atsakymas tiems, kurie dvejoja ar verta bandyti kurti verslą. Svajojate dirbti neskaičiuodami darbo valandų ir savaitgalių? Jaučiate azartą spręsdami vis iškylančias atrodo neįveikiamas problemas? Inovatyvių verslų kūrėjai sako, kad bent jau pirmaisiais metais darbo tikrai bus daugiau nei uždarbio. Jo, tai dabar ir savaitgaliais praktiškai varom. Kitoje laidoje žiūrėkite. Investuotojai kartais sako, jūsų idėja neturi to crazy drive'o, kad ta prasme būtų galima investuoti. Pasidarykit vieną dieną svajonių dieną. Aš jau noriu turėti dalį jūsų Madrido kompanijoje vienu žvartu. Laida pristato Mita. Laidos globėja Ūkio ministerija. Laida finansuojama Europos regioninės plėtros fondo lėšomis.